Pirmas dalykas, tai ačiū visiems, kas atėjo, pasiplokim patys savo pirmiausia. Labą dieną visiems. Ar ne? Ir šiandieną turim ypatingą, man atrodo, ypatingą dieną, ypatingą šventę, ar ne? Generolė, pristatykit, šventė šiandien nuo pat ryto yra, jūsų rimta, taip čia sakyčiau, užimta visa diena ir agenda. Ką švenčiam? Visą savaitę jau esu įsitraukęs į pasiruošimą, kalbas man ruošia, mokiausi visą naktį, ką reikėtų pasakyti. Šiandien turbūt dabar koks trečias gal renginys per visą dieną. Tai šiandien labai svarbi diena visai krašto apsaugos sistemai. Šiandien švenčiame 35-asias krašto apsaugos departamento įkūrimo metinės. Kaip jaunai valstybei tai labai svarbi ir kartu turbūt simboliška, kad atsikūrus Lietuvai, atsikūrus nepriklausomybę, vos nelygiagrečiai buvo pradėta atkūrinėti Lietuvos kariuomenę. Ministrė, jums šiandieną šventė ar labai įtempta darbo diena? Įtempta šventė. O sakykit, vakare dainuosit, nes čia girdėjau sceną statant, nebus karaokės? Jūs tikrai nenorėtumėt dainuoti. Ok, pala, kas ten per TV3 LT karaoke buvo, kuris regionas laimėjo? Nežinau, aš nežiūriu. Nežiūrim šitą kanalą. LRT. Iš Panevėžio, ar ne? LRT, LNK. Lyg ir. Gimus Kaune, užaugus Panevėžy. Į kurią mokyklą? Penktą. Ai, anglų sustiprinta. Tai va dėl to taip gerai ir kalbina BBC ir CNN. Ir Fox žymiausias. Gridai dėl to, jo. Nes mok angliškai. Plus teologija buvo stipri, tikybos mokyta, dėl to Biblija su savim visur, ne? Ar ne? Kokia Biblijos istorija? Galite papasakoti iš viso? Jūs, aš žinau, kad buvot pasiemusi iš vakaro, su savim susižymėjusi tiksliai, ar ne, skirelius, ką norėtumėt netgi, kaip čia taip, pacituoti, susižymėjusi ir labai puikiai viskas pavyko. Reikės dabar aiškintis su kolegom, kur čia lygai pas mus sistema. O čia buvo paslaptis šita? Man atrodo, Davilė tiesiog labai gerai žinojo, kur eina ir žino, čia dabar, važiuok, pas mus nėra Biblijos. Tai laus paslėps vien. Žmogus moku pristaikyti per auditoriją. Pasiėmė papkę. Čia yra gero entertainerio bruožas. Gerai, ar žiūrit mūsų podcastą jūs? Laisvu nuo darbo metu. Taip, ministrė, ar esat žiūrėjęs bent vieną podcastą? Bet ką darau blogai, tai meluoju blogai. Tai nesakysiu, kad žiūrėjau, nežiūrėjau. Gerai. O tai jums siuntė kažkokį ištrauką, gali būti? Vieną ištrauką tai pažiūrėjau. Tai specialiai dėl jūsų ieškojau, ką nors balto prie kaklo. Mantelį, tu turbūt tada nežinau. Kas žmonės irgi nežiūri mūsų podcastą, mes kalbėjom. Labai gražiai šiaip apie Davilę atsiliepėm. Taip. Iš pradžių, gerai, pasakysiu pilną backstory. Kai Lauryną Kasčiūną pakeitė Davilę, aš turėjau abejonių. Nu, čia aš asmeninį turėjau. Čia gal susijęs su auklėjim, gal dar kažkuo. Bet po to mes po kelių podcastų pripažėm, kad Davilė nuostabiai tinka šitam darbui. Ir kol kas yra mūsų mėgstamiausia politikė, jaučiu. Jo. Taip. Ir mes tą... Viena iš. Mes ne tie žmonės, kurie bijotų pripažinti klydą, tai klydam. Bet Vastonks vis tiek prisikabina, kad Maikė ne tą užsidės. Ne, dėl Maikės. Gerai, šiandien apie tai, ne to susirinkom, aš labai džiaugiuosi. Kiek outfitų generolus šiandien pakeitė, paklausiu? Aš noriu paklausti, kodėl be kostiumo generolų? Tokie žmonės susidėjom kostiumus, tokį šventę, o jūs karo rūbais. Čia geras. Nes minėjau prieš susitinkant su jumis, šnekėjau, kad kaip vakar sūnus sutiko mane vakare grįžtusi iš po tarnybos, sako, tėvai, mačiau reklamą, varysi kalbėti su
rimtai žmonėmis. Sako, tu ką, nori nusižudyti? Tai aš kaip ir įmušiai, suprantat. Žinau, kad tai nebus tas tikras. Kaip man jėkinga, kaip žmogus mūsų bijo. Kur mes nieko neturim ką pasiūlyti, jokios drąsos. Gal mintis yra ta ne tai, kad aš bijau, sūnus. Sūnus galvoja. Matė, skaitė, žiūrėjo. Tai o namuose turi būti saugu. Jo buvo toks pirma reakcija, kad čia sako, gero nieko nebus. Gerai, tai aš tada trumpą, ko jūs labiausiai bijot gyvenime? Gali būti gyvūnas kažkoks, gali būti... Bet čia klausimas abiems. Klausimas abiems. Ir ministrė, ir jums, generolė. Geras, nesusimastęs niekada, šiaip gal numirti miegant, bet... Oi, man tai kaip tik atrodo laukiamiausias. Kažkaip labai visą laiką norisi, žūti mūšio lauke, smaugiant priešą. Vikingo mirties, ne, su ginklu rankoje. Bet kad kas nors filmuotų dar. Čia būtų turbūt ateities kartoms. Super geras. Čia aktoriaus svajonė yra. Ministrė, ko jūs labiausiai bijot? Neišduosiu priešom. Jo, nes šiaip rusai žiūrės šitą. Man atrodo, jie dažnai žiūri, ką mes čia darom ir ką mes šnekam. Tai paskutiniu metu Otavos konvencija, jų reakcija parodė, kad labai teisingą sprendimą priėmė. Labai. O kaip jūs, Dovilė, sužinot, kad gerai pašnekėjot, kai gaunat kažkokių grasinimų, ne, iš vatnikų visokių, tada žinot, kad gerai teisingai šnekat? Šiaip iš tiesų, tai taip, kai vata susinervuoja, tai tada žinau, kad tikrai labai teisingai kažką tai pasakiau arba padariau ir tada man atrodo, kad kai kurie žmonės alternatyvioje realybėje iškart gauna idėjų savo tom laidom, ten Ople TV ir panašiai, tai tikrai turi ką veikti. Aš pirmą kartą šitą girdėjau, vis Ople TV girdėjau. Užklupo mane, nepasiruošęs. Jūs esat pakankamai, kaip sakyti, dabar populiari politikė ir populiari žmonių su teisinga ideologija. Kiek jūs pasiekė tos blogo žinutės, blogio linkėjimai ir šiaip negerų žmonių mintis? Šiaip tai turbūt prieš keletą metų jau atradau tokį labai gerą mygtuką, BAN. Tai kai pablokavau kokį 1000 aktyviausių piliečių, labai pagerėjo bendras vaizdas socialiniuose tinkluose. O šiaip iš tikrųjų, tai manau, kad tikrai jų yra pakankamai nedaug. Nes tie žmonės, su kuriais aš bendrauju, arba kurie nori kažką pasakyti, ten rašo žinutes ar mailus, tai, sakyčiau, 9:1 pozityvas su negatyvu. O galima baninti tokius respublikinių, pavyzdžiui, kažkaip tai būdu, ar ne? Nes yra labai daug žmonių, kurie, man atrodo, apskritai skaldo visuomenę, teikdami kažkokią tą keistą, tą vadinamą dezinformaciją, kur yra klaidingos įvairiausios informacijos šaltiniai surašyti, arba šiaip išgalvotas kažkoks tai išgalvota naujiena arba žinia. Įmanoma, arba yra kažkokios tai, pavyzdžiui, kovos būdai su tuo, kažkokie tai įstatymai, arba, aš nežinau, vykdoma prevencija, kad to nesikartotų ir nevyktų? Tai čia jau keletą kadencijų iš tikrųjų apie tai kalbam su kolegom, ką galima būtų padaryti, kad vis tik tai kas įtvirtinta mūsų konstitucijoje, o konstitucijoje aiškiai pasakyta, kad dezinformacija nėra žodžio laisvės dalis. Dezinformacija nėra susijusi su saviraiška, su teisė informacija, tai kad vis tik tai jinai būtų tinkamai užkardyta. Tai nėra ribojimas, tai yra užkardymas, kaip ir bet kokio kito blogio, kaip ir bet kokių kitų šiukšlių, jas iš tikrųjų reikia išvalyti ir užkardyti. To sprendimo teisinio, kad jisai visiems būtų tinkamas, nes demokratijoje parlamentas visiems turi sprendimus priimti geriausią konsensus arba bent jau daugumą, tai matyti dar tos formulės netradom. Kažkaip man atrodo, kad mes artėjom prie to suvokimo, kad vis tik tai leisti mūsų piliečiam į galvas pilti šiukšlės nėra gera valstybės politika. Aš kažkaip visą laiką sėdžiu ir žiūriu pro vartus, vis tiek renginys viešas, galvoju, kada Regelskis įeis čia. Bet galvoju, kad būtų labai greit užkardytas, dar prie pat vartelių. Užbaninto, ne? Taip. Galim dabar apskritai pakalbėti, ne, įvairiausius klausimus, mes netgi ir Instagrame truputėlį uždavėm, kad žinotumėm žmonių, kolegų, draugų mūsų arba ten žiūrovų klausimus pagrindinius, tai turim apie 90 minučių, norim padaryti tokį klausimų atsakymų. Tokie nepatogus klausimai. Kaip Rolandas vadina. Nes šiaip aš rašiau Krašto apsaugos ministeriją, prašiau, kad ateitų nepatogius klausimus, tai kadangi jie sakė, šito nepadarysim, tai surinko mus visus ir šiandien čia esam. Bet žiūrėkit, mes turim keletą klausimų.
klausimus susidėlioja, būtų labai įdomu į juos gauti atsakymus. Pavyzdžiui, kaip vertina dabar Lietuvos apskritai reakcijas į galimas grėsmes, ar ne? Tai pradėkime nuo to, kad visą laiką yra karo fonas, ar ne, dabar Lietuvos nuodaltos kalbama apskritai yra įvairiausių žurnalistų ir politikų, viešų asmenų, kad karo grėsmė artėja ir tai yra tiesiog atbulinis laiko skaičiavimas, ar ne? Ir lygiai taip pat yra po Amerikos valstijų rinkimų ir kas susiję viskas su saugumu ir NATO pasitraukimo iš Amerikos pasitraukimo iš NATO, ar ne? Kaip Lietuva apskritai reaguoja? Nes aš kaip suprantu, kai mes kalbėjom dar ir su Robertu Petrausku kažkada savo podcast'e, kad Europa miega, ar ne? Mes dabar matom, kad Europa bunda. Kaip jaučiasi Lietuva visam šitam fone? Ką jūs asmeniškai, tarkim, jaučiat? Ja, aš įvedimui paklausiu įžanginį klausimą. Po kiek jūs valandų miegat naktį? Ir ar ramiai miegat dabar? Na, turbūt 6 valandos yra... O 6 nesiprasta? Privalomos dėl to, kad jeigu tu esi nepailsėjęs, tai kokius tu... Bet 6 dėl to, kad dėl streso tiek mažai miegat, ar tiesiog įprasta? Jau senstu virš 50, tai žinot, jau. Aš tai žmogus ginklą turi, jis pradės, jeigu mažiau miegos, pradės šaudyti. Man labai įdomu tada, Dovilė, iki kol buvai ministrė ir dabar, kiek pasikeitė tavo miego ritmas? Mažėjo, padaugėjo miego, ar toks pat liko? Mažiausiai -2 valandas. Nu tai reiškia stres. Darbas. Reiškia, sužinojo daug dalykų, ne, kurių nežinojot. Tai aš vis dėlto 3 kadencija NSGK, tai tos informacijos lygis yra labai panašus, bet tiesiog darbo krūvis. Mano vyras, kuris iš pradžių tikrai labai nenorėjo, kad eičiau iš tas pareigas, nu, nesakė, tiesiog sudegsi, o paskui kažkaip persigalvojo. Tai dabar atsiprašė jau, ne? Nu, jisai po to pasakė, kad vis tiek neįmanoma dirbti daugiau negu tu dirbi. Tai vat jo, jisai prieš kokius turbūt 2 mėnesius atsiprašė ir sakė, aš klydau, pasirodo įmanoma. Plius pažiūrės šitą podcastą, sakys, va šaunuolė, matau kažko pasiekė, jau su rimtais vyrais. Taip. Jau galiu ir draugam parodyti. Pagaliau žiūrės ir tavo turi. Nu, vada Vilė mano kokia šaunuolė. Iš žmonės išėjo. Atais tik tais kostiuminiais ten trinasi. Ok, tai jo, sorry. Čia žmonės pačiais gražiausiais kostiumais, nepykit. Niekas nesiginčia. Taip. Mes tiesiog, jo, aplodismentai. Jo, tai Rolando buvo geras klausimas, aš jau tik tokį interpą padariau, tai... Taip, kas vyksta? Kas vyksta? Tai man atrodo, visi matom, kas vyksta. Todėl iš tikrųjų ir čia kalbamės, nes vienas iš esminių momentų yra suprasti, kad ne klausimas, ar mūsų ateis kas nors ginti, arba ar spės kas nors ateiti mus ginti, bet kad mes patys ginsimės. Ir dėl to pirmą kartą ir šitą krašto apsaugos sistemos gimtadienį švenčiam visiškai kitaip. Vietoj to, kad būtume užsidarę salėje, sakytumėm visokias ten protingas kalbas ir gal ir nuobodžias. Mes dabar norim tikrai būti kartu su visa visuomenė, todėl kad nuo to, kaip jūs reaguosit, nuo to, kur jūs būsit ir ką jūs darysit, priklauso, kaip sėkmingai mes pirmiausia atgrasysim Rusiją ir jeigu reikės, apsiginsim. Tai vienas iš mano svarbiausių tikslų atnešti tas 2 žinutės. Mes nesam vieno mūšio kariuomenė ir esam stipriausi negu kad buvom bet kada. Ir jokie pilienų scenarijai yra nesvarstomi. Mes atgrasysim, o jeigu reikės, apsiginsim, sumušim, ką reikės ir gyvensim toliau. Nes toks yra mūsų tikslas. Mes esam per maža tauta, kad galėtumėm dramatizuoti, bijoti, panikuoti, bėgti arba neišlikti. Tai tas, kas darosi pasaulyje, man atrodo visiems visiškai aišku. Rusija dabar labai sparčiai augina savo pajėgumus, tiek gyvąją jėgą, tiek savo karo pramonę. Ir tai yra tikrai per didelį kiekį, kad jie būtų skirti tik tai Ukrainai. Tai dėl to tai, ką mes dabar duodam Ukrainai, kiekvienas tankas, kuris yra sudegintas, kiekvienas rusų kareivis, kuris yra sunaikintas Ukrainos fronte, tai yra tas kareivis, kuris neateis prie mūsų sienų. Tai todėl mums reikia tikrai Ukrainai padėti labai stipriai. Ir dabar šitas procesas, tas derybų procesas dėl ugnies nutraukimo, nes tikrai Rusija nenori jokios taikos, tai jisai, jeigu baigsis tuo, kad viskas, kas nutiks, kad Rusija gaus atsikvėpti, sutaupyti tos pačios gyvosios jėgos, taupyti amunicijos, tai pagreitins jų pasirengimo procesą. Ne garantuos, kad jie tikrai puls NATO, bet jie bus tam pasirengę. Ir ar jie drįs mus pulti, priklauso nuo to, kaip greitai mes išvystysim savo gynybos pramonę, užauginsim savo 1-ąją diviziją, pasiruošim kariauti kartu su sąjungininkais, kiek mes būsim dygliuoti, kiek pas mus bus geležies, kiek pas mus bus poligonų. Čia galbūt žmonės yra ne tik iš Vilniaus, bet ir iš kitų regionų. Kiek jūs kalbėsitės taip pat su savo bendruomenėmis, su savo merais,
Jeigu mūsų kariuomenė neturės kur treniruotis, ji nebus tokia stipri, kaip mes norim, kad jinai būtų. Mes dabar mokam pinigus, kad mūsų sąjungininkai mus priimtų treniruotis visur. Vokietija, Suomija, Latvija, kitos valstybės. Tai norim gal namie treniruotis, nes čia būtų pats efektyviausias dalykas. Ir kalbant apie tą geopolitinį žemėlapį, jis niekada nebuvo toks mažas, kaip yra dabar. Taivano sąsiauris ir Baltijos jūra niekada nebuvo taip arti. Kinija ne tik tai, kad su Rusija derina tam tikrus veiksmus, bet ir padarys išvadas iš to, kas bus Ukrainoje, kaip jinai judės toliau. Ir jeigu Jungtinės Amerikos valstijos tikrai strategiškai žiūri į ateitį, tai tikrai mato, kad Europa yra ne tik svarbiausias, efektyviausias, turtingiausias, bet ir bene vienintelis realus sąjungininkas, kai įtampa Taivano sąsiauryje pasieks piką. Jeigu bus leidžiama padaryti žalos Europai, nukentės tos pačios Jungtinės Amerikos valstijos. Galima šitam atsakymą aplodismentų? Būtų galima ir pabaigti. Mike Drops tiesiog. Kaip ir klausimų nebeliko. Generolė, gal kažkokius palinkėjimus? Tai gero savaitgalio. Geros šventės, visus laukiam 7 vakare apie koncertą. O jeigu dar pridėti, ką ministrės minėjo ir gal atsakant į jūsų klausimą, yra labai svarbu, kad mes kaip Lietuva ir Baltijos šalys, mes turbūt niekada nesijautėm labai ramios ir saugios dėl to, kad dėl kaimynų. Tai buvo Rusija, po to Baltarusija po savim pasitelkė ir dabar turime pakankamai grėsmingą kaimyną, kuris, sakyčiau, dabar mes šnekam apie karą, tokie aktyvius veiksmus Ukrainoje, bet jeigu paliesti hybridą, mes turbūt hybridinio karo sąlygomis jau gyvenam gal ne vienus metus, gal nesakyčiau, kad dešimtmečius, bet labai, labai panašų laiko tarpą. Ir mūsų, bent jau mano amžiaus žmonės gerai prisimena tuos laikus, kai dar turėjom Rusijos kariuomenę Lietuvoje iki 93 metų, kol jinai išvyko, vėliau gal šiek tiek buvo toks atšilimas, kol susiprato, reiškia, jie tenais Maskvoje, kad vis dėlto jie yra imperialistai. Dar kartą suprato, kad jie imperialistai ir jie nori, reiškia, daugiau negu jiem priklauso. Tai mes turbūt esame šiek tiek užgrūdinti, mums yra lengviau, skirtingai nuo vakariečių, vakarų Europos valstybių piliečių, kurie netgi su pašaipom į Lietuvą žiūrėjo ir ne vien tik tai į mus, į Latvius, Estus, tai ką čia baubais visais gazinat, reiškia, jis netoks baisus, kaip atrodo, visa kita, kol turbūt ir tai dar tas wake up call 28 Gruzija, vėliau 14 Donbaso ir Krymo aneksija, tai net ne visus išjudino, reiškia. Tai va tas yra galbūt ne tai, kad tragedija, bet tokia problema, reiškia, kad tik tai dabar vakarų Europą ir aplamai Europą bunda, bando kažkokius tai žingsnius žengti, tačiau laikas yra kai kuriom prasmėm šiek tiek prarastas, mes šiek tiek vėluojam. Dėl NATO, sakyčiau taip, kad nėra dėl ko baimintis. NATO mes esam patys daugiau kaip 20 jau metų pačio galingiausio gynybinio alijanso dalis ir turbūt dar nebuvo nei vieno tokio momento, kad būtų susviravęs tikėjimas jame. Aš asmeniškai tikiu, mes turim sąjungininkus čia, sąjungininkai šalia, Pabradėje, Rūkloj, turim Baltijos oro policiją, kuri jau virš 20 metų patruliuoja mūsų dangų ir saugo mus nuo galimų priešiškų veiksmų. Ir visose kitose dimensijose aš nešneku apie pratybas, kurių yra N kiekvienais metais dėl sąveikos kartu su mūsų ne vien tik tai kariuomenė, bet ir ginkluotojam pajėgom. Nes mes kartais apie kariuomenę šnekėdami gal susisiaurinam, bet jeigu vyks karas arba reikės mus kovoti už savo laisvę, tai to kovos visa tauta. Tai aš manyčiau, kad šiai dienai nėra dėl ko. Okay. Aš tada gal norėčiau iškart follow-upą tokį, nes jūs abudu minėjot, kad reiks visuomenės. O ką mes, pavyzdžiui, kaip civiliai žmonės galim, kad ir dabar pradėti daryti nuo rytojaus? Tarkim, yra kažkokie dalykai, ką mes galim pradėti daryti, kad Lietuvai būtų geriau? Konkretus veiksmai kažkokie. Eit šitas, tas, kaip ir Vkontakte.ru ir ten komentuoti. Jo, atkomentuot vadnikam vienas dalykas. Būtiniausiai, veltis į diskusijas. Pavyzdžiui, gerai, ten ginklo, pavyzdžiui, išmokti ginklų šauti. Tarkim, kokie dalykai yra naudingi, ką mes galim daryti, o kurie visgi yra laiko švaistamas? Gal jūs turit kažkokių konkrečių pavyzdžių?
Iš tikrųjų reikia prisiminti, kad net jeigu mūsų ištiktų tokia krize, kad realiai reikėtų gintis, valstybė turi egzistuoti, jinai negali nustoti funkcionuoti. Civilinės gynybos vienas iš labai svarbių elementų yra valstybės gyvybiškai svarbių funkcijų užtikrinimas. Tai dalis mūsų visuomenės tiesiog turės daryti tą toliau, ką ir darė. Tai yra gydytojai turės gydyti pacientus, ugniagesiai turės spręsti kitas problemas. O kokia komikų dalia, Karol? Podcasteriai turėjau daryti podcastus. Kas podcasteriai? Kovinės dvasios palaikymas yra... Tai moralinė visą šitą, ne? Kam kas padeda? Na, prasme, kas iš tikrųjų išsitraukia gal Bibliją iš kuprinės, o kas nori pasiklausyti Katlerio, Stonkus ir Mackevičiaus. Laiškų. Tai aš manau... Ačiū Dievui, kad jūs mano pavardę. Va per tiek. Jau galvojau, reikės išeiti, jau nebereikalingas. Vos nainių nepadau. Mano pirma Ir Giovanis. Visų pirma, Davilė mane mato pirmą kartą ir tai moka ištarti mano pavardę. Mes 15 metų pažįstam vis dar Katlerį vadinimą. Ja, bet ne dėl to, kad jį mėgstu, supraskite. Ačiū labai jums, Davilė. Truputėlį... Tai aš gal dar apie tą, ką gali nuveikti tie piliečiai. Iš tikrųjų, būtų labai gerai, kad visi esantis tinkamo mobilizacijai amžiaus prisimintų, kad pirmiausia, tai reikės imti ginklą į rankas ir eiti kariauti. Tai reiškia, kad kai bus rezervo mokymai, o mes norim nuo 3 iki 6 tūkstančių per metus pakelti rezervistų apmokymų skaičių, tai reiktų nesirgti, verkšlenti, bet eiti į tos mokymus ir iš tikrųjų rimtai ruoštis. Kitas dalykas, iš tikrųjų, bazinės tos žinios, pavyzdžiui, pirmosios pagalbos, ir šiaip jos mums gyvenime reikalingos, bet, ir pritingim, ir laiko nėra, ir taip toliau. Tai gal čia yra gera motyvacija pagaliau paimti ir to išmokti. Dar vienas dalykas, iš tikrųjų, būti pasiruošus, imtis visokių darbų, kokių gali prireikti. Ta prasme, nuo logistikos iki IT, iki viso kito. Sutelktas komandinis darbas, kai normaliai darai tai, ką tu turi daryti ir parodai iniciatyvą, tai kartais yra dar svarbiau negu kažkokio specifinio įgūdžio turėjimas. Ir labai gerai suvokti, kai kalbam apie gynybą, taip, visa visuomenė turės gintis, kiekvienas iš mūsų, bet turim suvokti, kokia bus subordinacija. Kariuomenės tuo metu reikia klausyti. Tai yra neorganizuoti savo kokius nors, saviveiklos būrelius, bet žiūrėti, ką tu gali padaryti, kad padėti kariuomeniai, kad netrukdyti kariuomeniai, kad kartu veikti ranka rankon, o ne galvoti, kad čia tik tai, kas nors vienas ant sofutės žino, ką daryti, o jau kariuomenės vadovybė, tai jau ten kaip nors ne kažką. Tai šitoj vietoj ir pagarba savo pačių kariuomeniai yra geras dalykas. Ačiū, ministrė. Gražų žodžiai. Tai dar mus labiau, kaip sakant, pakina teisingą kryptį meiti. Pirmiausia, turbūt kiekvienas turim užsiduoti pats savo klausimą, ką aš galiu duoti. Nelaukti, kol tau pasakys, bet ko aš galiu prisidėti prie tėvynės gynybos. Ir tai, kaip ir ministrė gerai paminėjo, yra N pareigybių arba veiklų, kurias reikėtų daryti. Ir karas Ukrainoje parodė, kad reikia ir gaisrus gesinti, ir maistą dalinti, ir gal net ir gyvūnus savo naminius arba kitų žmonių paliktus evakuoti iš fronto arba pafrontės vietos ir suteikti prieglobstį gyventojams, nes pačios paslaugos niekur nedingo. Žmonės gyvena, jiems reikia teikti vandenį, jiems reikia teikti šildymą, jiems reikia elektrą, to pačio galbūt mobilaus ryšio paslaugas, kad galėtų susėti. Ir be abejo, didžioji turbūt kryptis arba pastangų kryptis turėtų būti vis dėlto į gynybos orientuota. Bet vėl, gynybos yra įvairios formos. Taip, yra reguliari kariuomenė, yra mūsų kariai savanoriai, bet nepamirškim, kad yra ir tiesa šviežiai, bet ir labai, manau, puikiai po trupučio įsilieja į pačias ginkluotojų pajėgų sudėtį. Tai yra karo komendantūrų valdyba, kuri nuo šių metų startuoja ir aš jau žinau nemažai karo komendantų, kurie įsirašė į komendantūras komendantinių karių, praėję mokymus, yra sudėtinė ginkluotojos kariuomenės dalis. Tokiu būdu stiprindami ir padėdami reguliariems vienetams jausti saugiau, kai užnugaris yra apsaugotas. Ir strateginiai objektai, ir paslaugos, ir šeimos, ir taip toliau, ir panašiai.
Aš turiu dabar klausimą. Mes išsiaiškinom, ką reikėtų daryti piliečiams. Piliečiai kartais mato, ką reikėtų daryti politikams. Kad reikėtų nesipykti tarpusavį, kad reikėtų kartais pasakyti, reikia mums vietos treniruotis ir jeigu reikia, vadinasi, jos reikia ir kartais net nereikia diskusijos tais klausimais. Kiek nėra naivu tikėtis, kad pagaliau mes turėsim kažkokį konkretų susitarimą dėl gynybos išlaidų, dėl pirkimų ir šiaip dėl to, ko reikia mums dabar, o ne po metų, 2 ar po 5. Man atrodo, kad dėl gynybos išlaidų tai mes jau dabar turim didesnį biudžetą negu bet kada. 24 valandas naujos vyriausybės ir vietoj 3% 4%. Tai dabar tas, ką mes planuojam kitiem metam, dabar turim tokį 3-metį biudžeto dėliojimo mechanizmą, tai esam sudėlioję apie 5,5% kitiems 3 metams ir apskritai iki 30 metų tas procentas jisai negalės kristi, nes esam tikrai tokį labai detalų shopping listą sudarę, kur jeigu mes kažko nesumokam dabar arba neturim galimybės pankstinti mokėjimo, tai mes neturėsim to savo divizijos iki 30 metų, o turėti ją po 15 metų, tai, man atrodo, nėra apie ką kalbėti. Tai čia net ir nereikėjo kokių nors, nežinau, didelių dramų, rašymo, ten braukimo ir taip toliau. Situacija yra tokia, kokia yra. Šitoj vyriausybei nusteikimas yra. Žinau, kad gal nedaug kas tikėjosi, kad šita vyriausybė bus ta, kuri suvokia, kur mes esam. Gal ne visada moka labai gražiai pakalbėti, bet rezultatas tai eina. Su finansų ministerija mūsų konkretus mokėjimo planai tvirtinami ir važiuoja labai tvarkingai į priekį. O kalbant apie tai, kur reikia tiesiog pasakyti, kad reikia, tai vienas turbūt iš tokių pavojingiausių momentų, tokių plonų ledų ėjimas, jeigu bendruomenė nesupranta, kodėl reikia turėti poligoną ir nebendradarbiaus, aš tikrai nenoriu padidinti vatos skaičiaus mūsų visuomeniai. Tai todėl vis tiek bandysim, dabar ir labai aktyviai dirbam su merais, vakar turėjau susitikimą su merais ir viceministrė Oriana Mašalė, kuri kaip tik infrastruktūros klausimus tvarko, labai sparčiai judami prieki. Aš realiai manau, kad mes iki šių metų pabaigos tikrai turim dėl poligonų labai sparčiai pasistumėti prieki ir mano noras yra turėti papildomai dar ne 1, bet 2 poligonus ir ne mikro, tokius kuopos dydžio, bet normalius, kad būtų kur ir kovinį šaudimą ir manevravimą normaliai daryti, nesusispaudus pečiais. Nes normalūs politikai sako reikia, o paskui kiti politikai nuvažiuoja į regionus, sako nereikia. Labiausiai gyvenam, kiek gyvenam, saugiausiai nestresuokit. Kaip vertinat šitą susiskaldimą iš tikrųjų ir melą? Man atrodo, kad šitą vasarą tikrai bus sunki. Ir taip kaip pirmi porą mėnesių naujosios administracijos JAV daugam labai kažkaip pagerino mąstymo procesus, tai man atrodo, kad ir šitą vasarą iš tikrųjų bus pakankamai sudėtinga ir gal jau rudenį ten bus mažai ginčių. Tiesiog vienas turbūt iš dalykų, kurį kartais mes irgi nuvertinam, tai kaip žmonės suvokia, kas iš tiesų vyksta, pradeda reaguoti. Taip, kai kurių tu negražinsi ten iš tos jau kosminės realybės, jau kur yra, tai ten yra. Bet absoliuti dauguma, pavyzdžiui, mano kolegų, kurie prieš tai niekada nesidomėjo gynybą, galvoja, kad gal ir gynyba svarbu, bet kada nors vėliau susipažinę su įslaptinta informacija, peršnekėjus apie tam tikrus dalykus, kokia yra reali situacija ir kad mūsų dabartinis darbas realiai ir apspręs, ar mums reikės savo piliečius ginti, ar mums užteks atgrasyti priešą, tai pažiūrėkit, kaip balsuoja. Žmonės, iš kurių galiu lažintis, iš ko nori. Nesitikėjot, kad jie tai balsuos, o jie tai balsuoja. Tai aš manau, kad mums užteks šito vis tik tai pakankamo kritinės masės kiekio, kad mes galėtumėm priimti mums reikalingus sprendimus. Ir čia, tikrai, demokratiniai visuomeniai kartais negali padaryti tam tikrų dalykų, kur gal, aš nežinau, tokia pirma automatinė reakcija kiltų. Tai gal jam nupirkti bilietą į Maskvą ir tegul čiuožia ten. Jo, arba duosim generolui perauklėjimą, ane? 24 valandas. Jo, kiam 8 valandom su generolu, kiek 8 valandas su generolu. Gal ne generolui, čia palyda, kuri buvo su generolu atėjus. Generolas tik išstebės, taip vadinsim tą kambarį taip. Galim pakalbėti truputėlį, buvo šiek užsiminta ar ne, apie dar pratybas, kurios vyks ar ne, daug kas apie tai kalba apskritai.
Aš jau susiplanavau kelionę rudenį iš Lietuvos. Aš varysiu Motorolę į Ispaniją. Man taip gavosi. Sutapo. Rugsėjo mėnesį, 3 savaitėm išvažiuoju. Bet ką jūs darysite? Spalio pradžiai bus čia. Vienas iš kaip patriotų šalies. Aš kaip ten sako, pirmas išeina, paskutinis ateina. Nu, gerai. Logistikos terminas. Last one in, first one out. Truputėlį apie tai, ar ne? Kokią turim informaciją? Žiūrėkit, nes čia tik gal keli klausimai, ar ne? Tarkim, vienas iš jų yra, kas čia bus per pratybos, kokią įtaką turės Lietuvai, kaip Lietuva tam ruošiasi, ar ne? Ir antras dalykas, sakykime, jeigu tos pratybos, pavyzdžiui, užsitęstų, sakoma, kad bus kažkiek tai laiko, ar ne, bet įsivaizduokim tą visą karinę techniką, jinai atvažiuoja prie sienos, ar ne, ir pasilieka 2 ar 3 metam, kaip tai kažką keičia Lietuvos atžvilgiu ir pakalbėkim šiek tiek, ne, apie tai. Čia turbūt turite omenyje apie Zapato pratybas. Jo, apie Zapadą. Nes aš galvoju pradžioje gal apie Lietuvos pratybas, čia kartu su NATO sąjungininkais, visą kitą. Ir aš jau buvau pasiruošęs viską papasakoti detaliai, tačiau dabar... Slaptą informaciją visą su popieriais. Bet jeigu jo sukonkretizuojant, tai suprantu, nerimas yra, šiek tiek ir viešoje erdvėje jau buvo praėję tai, kas antrus metus vykstančios pratybos, kiekvieną kartą Rusija kartu su savo tam draugiškom sąjungininką, kaip jie save vadina valstybėmis, organizuoja vis kitam regione. Tai šie metai yra čia, pagal juos reiškia, pagal jų supratimą, tai vakarų karinė apygarda ir Baltarusija. Tai kas 2 metai, kaip aš minėjau, tai nieko naujo, mes kas 2 metai šešėliuodavom, taip visą laiką irgi planuodom, žinodami, kad jie tą daro. Dėl dydžio ir apimties šiai dienai sudėtinga dar šnekėti, kol Rusijos kariuomenė pilnai, bent jau sausumos pajėgos, yra įtrauktos, įvilktos, įklimpusios Ukrainoje, sąlyginai galime taip deklaruoti, kad turbūt didelio Rusijos kariuomenės kiekio pasienį neturėtų būti. Tačiau viskas keičiasi, turbūt ne kiekvieną dieną, bet galbūt kas savaitę, dėl tos pačios geopolitinės situacijos, dėl pačių sprendimų. Tai be abejo, kol ukrainiečiai traiško juos tenais dideliais kiekiais, tūkstančiais per dieną, tai mes turim laiko pasiruošti ir pasiruošti savo atsaką. Ir tai yra vėl standartinė procedūra, kad tuo pačiu metu mes turėsim savo pratybas su sąjungininkais kartu. Didžiosios, labai paprastos, aš sutapo. O tu išvažiuoji, tokį dalyką pažiūrėt gali. Ir ne tik tai mes čia, vietoje Lietuvoje, bet ir Latvijoje ir Estijoje, tas pats ir Lenkijoje, ir labai dideli kiekiai. Ir netgi NATO kontekste, pačiam teko tarnauti 2 metus jungtiniai vadavietėje Brunsume, kur dar prieš 2 metus, tai buvo 23 metais lygiai tą patį šešėliavimą darėm su ne tik tai žemės antžeminiais elementais, bet ir ore, ir jūroje. Tai gali tikėtis, kad apie rugpjūtį, rugsėjį bus nemažai sąjungininkų laivų Baltijos jūroje, bus ką pažiūrėti, bus jūrų pėstininkai, greičiausiai amerikiečių pas mus. Ir bombonišiais skrydžiais. Jūrų pėstininkai tie strateginiai. Gal pamatysim tą deimantinį tokį? Gali visko būti, galim šiandien pradėti jau derinti tą klausimą. O galima bus nusifotografuoti? B2, tu šneki, B2? Jie nematomi, man atrodo, yra. Matas iš viršus. Ta prasme, kad šitoj vietoj stebim situaciją, esam budrus, kaip aš minėjau, yra žvalgybinė bendruomenė, ne vien tik tai mūsų, bet ir sąjungininkų. Žiūrim, kas yra. Ir šiai dienai mes galim pastebėti pakankamai iš anksto koncentracijas pajėgumų šalia sienos, 200, 300, netgi 400 km į gilumą į mūsų nedraugiškas teritorijas. Todėl šiai dienai, aš sakyčiau, nėra dėl ko baimintis, nes tos planuojamas pratybose dalyvauti iš jų pusės karių skaičius bus labai lengvai atmuštas arba kompensuotas mūsų, ta prasme, vakariniai pusė. Mūsų pratybų. Tai čia toksai... Robertas Petrauskas gali mėgoti ramiai. Tegul rašo toliau savo pasakas. Bet tai turim išlikti budrus, bet kuriuo atveju, nes čia kiekvieną kartą, bet koks veiksmas, jisai gali pasisukti į vieną arba kitą dalyką. Todėl sakyčiau, kad visiškai mėgoti ramiai, bet tam ir yra kariuomenė. Tam yra tie, kurie budi, tie, kurie stebi. Tam tie, kas ruošiasi. Ir įspės.
Ir spės ir bus pasiruošę. Nu, labai gerai. Nu, ar ramina truputėlį jūs tas... Jis ir mane nuramina. Jo. Gal net planai keisis rudens. Netiki, matau iš akių. Aš galiu visą plungiai sodybą savo atiduoti kareiviam gyventi, jeigu reikėtų apgyvendinimo. Pavyzdžiui, laisvai. Puikiai, atvažiuokit, tilps 12 žmonių. Ne, 200 kaip nieko. Su dviem džipais. Ir dar programą savo stand-upą angliškai išsiversiu. Gerai, tai kaip ruošiasi ar ne krašto apsauga Zapadui, mes pakalbėjom apskritai apie to grėsmę, apie žmonių... Aš turiu klausimą apie vidinės grėsmės, apie kurias taip pat yra visuomenėje kalbama, apie baltarusių kiekį, apie rusų kiekį mūsų visuomenėje, kiek tai yra opi problema, kiek jinai yra stebima ir sprendžiama galbūt, ministrė. Iš tikrųjų, čia tokia, mano akim žiūrint, įdomi pusiausvyra išeina, kai tam tikri mūsų verslo sektoriai iš esmės yra tiesiog kritiškai priklausomi nuo imigracijos ir iš esmės nuo vienos būtent valstybės, nuo imigrantų iš Baltarusijos. Aš manau, kad tai yra rizikinga. Iš tikrųjų, nebejoju, kad absoliuti dauguma tų žmonių yra tiesiog paprasti, normalūs žmonės, kurie nori užsidirbti, kurie atvažiuoja čia daryti tiesiog tam tikrų darbų, nes tai yra ekonomiškai jiems naudingiau, bet jie yra visi pažeidžiami. Nes jeigu jie neturi jokių problemų, kirsti nuolat sieną ir važinėti į Baltarusiją, kur tikrai su jais neturi jokių problemų pasikontaktuoti jų slaptosios tarnybos, tai tada reiškia, mes turime problemą, reiškia, mes turim pažeidžiamumą, kuris yra nesprendžiamas, nes tai yra 10 000 žmonių. Ir kartu tai yra tokia rizika, kur tu negali pradėti raganų medžioklės. Tu tikrai negali tos 10 000 žmonių, kurie dirba, moka mokesčius ir iš tikrųjų prisideda prie to, kad mums labai svarbus tas pats transporto sektorius gerai veiktų, negali juos pradėti žiūrėti visus kreivai. Tai čia aš sakyčiau, mes esame įstrigę spąstuose savo ilgus metus prastai vykdytos demografijos ir imigracinės politikos. Ir demografijos politika neveikia tokiu būdu, kad tu gali kam nors, nežinau, duoti instrukciją. Pasigimdykit 4 vaikus. Nu, ne taip veikia tokie dalykai, tai nuo to mūsų supaprastinimo mes niekur tiesiog nenuėjome, esame aklavietį. Ką, manau, turėtumėm daryti ir dabar va tą linkmę iš tikrųjų bandysim ir su šita vyriausybė judėti, tai žiūrėti, kaip mes galėtumėm vis tik atsivežti žmonių iš valstybių, kur yra mažesnis pažeidžiamumas, bent jau neturi sienos su Rusija, jau gerai, ir ten nestovi Rusijos kariuomenė, irgi jau gerai. Ir taip pat, turi mažesnę riziką radikalizuotis, teroristiniam aktam ir taip toliau, nes čia irgi yra labai didelė problema. Mes iš tikrųjų iš to sovietinio lagerio, tiesiog importuojam labai daug žmonių, kurie turi rizikų. Sakau, tai nėra blogi žmonės, bet jie turi rizikų. Ir tą taip vis tik tai pamatyti taip, kaip yra, ne juodinant ir nebaltinant, nėra lengva. Tai dabar labai tikiuosi, kad galbūt su kai kuriom valstybėm galėsim truputį pasidėlioti tam tikrus planus, kur tikrai tie žmonės, man atrodo, ir normaliai įsilietų į mūsų visuomenę, ir Bibliją gal irgi skaito, tai aš manau jau gerai. Bet jeigu rimtai žiūrint, čia yra klausimas, kurio nors ir faina būtų kaip nors greit išspręsti, neišspręsim, bet jau suvokimas yra ir man atrodo gerai yra tai, kad jau kalbam kartu su žvalgybom. Nes čia yra tas pokalbis, kur tikrai ir VSD, ir karinė žvalgyba, URKAS, ir NSGK, ir vyriausybė turim tikrai labai rimtai kartu priimti sprendimus, kartu su migracijos depu ir bendrai VRM sistema, nes mes labai mėgstam vienas būti gudresnis už kitus, kas čia fainiau atrodo ir taip toliau. Tai dabar aš šiaip jau matau paskutiniu metu gana daug tokio gebėjimo susikalbėti. Pavyzdžiui, bendradarbiavimo turite? Taip. Vien tą, ką, pavyzdžiui, tarkim, aš turiu keletą tokių formatų, susidėliojusiu su savo kolegom, periodinius susitikimus su vidaus reikalų ministru, su užsienio reikalų ministru ir, tarkim, su VRM taip pat ir tam tikrom struktūrom. Tai mes turėjom kažkokių įtampų, kurios jau dabar, sakyčiau, labai yra geram lygiai išsisprendę, susidėlioję, esam kaip tam tikri dalykai toliau važiuos. Tai aš netgi sakyčiau, kad šitas mums sunkus laikas, mums kaip valstybei gali būti ir geras laikas, nes gal nuo to, kad 2 lietuviai 3 nuomonės, prieisim prie 2 lietuviai ir 1,5 nuomonės.
O sakykit, kaip su ta kontržvalgyba apskritai, jūs vis tiek kontaktuojat, žinot jų veiksmus ir tarkim, ką jie sako? Ar nes ką aš kalbu apie tą vadinamą 5 koloną, teisingai, kur jeigu kažkoks tai vyksta veiksmas, sakykime, dabar apie žmonės, kurie padeda Ukrainos kariams, Ukrainos piliečiams, gabena ten automobilius, medikamentus ir panašiai, jie kartais kalba apie 5 kolonos įvairiausius irgi šnipinėjimo veiksmus kažkokius tai ir įdomu, kiek tai yra, nežinau, išgalvota jų, nes tai nėra patvirtinti duomenės ir kiek vidinė gynyba, aš nežinau, ir vidinis kažkoks tai sektorius išsiaiškinęs yra, kiek iš tikrųjų yra grėsmę keliančių žmonių. Aš gal... Ar jų daugėja apskritai? Iš to, ką galima pasakyti viešai ir tą jau vis tiek kalbam tiesiai šviesiai, kad mums priešiškų valstybių slaptųjų tarnybų veikimas iš tikrųjų yra intensyviausias negu bet kada ir jis yra toliau augantis. Ir tas veiksmų spektras nuo informacinių operacijų pereita prie kinetinių jau pakankamai senai, prieš maždaug 2-3 metų, pakankamai aktyviai ir ta situacija jinai iš tikrųjų yra pakankamai sudėtinga. Dabar, kadangi geopolitinis fonas jisai intensyvėja, tai ir jų veikimas intensyvėja. Ir metodai, tai kokie yra taikomi, tie atvejai, kurie dabar jau buvo paviešinti, tai patys irgi žinot, kad jau yra investuojama labai daug, yra organizuojamos tikrai plataus masto operacijos, tai be jokios abejonės ir visi formatai, kur galima gauti informacijos, kur galima infiltruotis, kur galima iš tikrųjų tam tikrą žalą padaryti valstybei, jie bus išnaudojami. Tai atsakymas į tai yra vienas. Atsakymas yra, kad reikia pagaliau mūsų gynybą matyti viename lauke ir karinę gynybą ir žvalgybą. Nes tai, kad buvo nedafinansuota, nepakankamai finansuota ne tik mūsų kariuomenė, bet ir ta pati žvalgyba, kur vaikščiojo žvalgybos departamento vadovas iš esmės ištiesta ranka metai po metų, NSGK mes visi suprantam, pritariam, tada ateina į salę ir labą dieną, viso gero. Tai čia šitą dalyką tikrai reikia spręsti dabar. Mes jiems duodam daugybę užduočių. Yra iš esmės 10 000 atvejų, kuriuos reikia nuolat tikrinti kaip minimumą. O jeigu nori ramiai miegoti, tai jų 2-3 kartus daugiau. Ir negaliu čia viešai pasakyti tų skaičių, kiek mes finansuojam ir kiek žmonių su tuo dirba, bet nepatiktų jums tie skaičiai. Per mažai rankų. Bet tas, ką ministrė minėjo, tas sabotažo grėsmių jų be abejo yra ir jos, reiškia, turi labai rimtą pagrindą ir būtent su tom įmonėm arba žmonėm, kaip paminėjot, kurie remia Ukrainą ir tas yra, kaip saka, trekinama, prižiūrima, bet mums svarbu ir būti patiems atspariems. Jūs, kiekvienas čia, kuris žiūri šitą podcastą, kuris sėdi čia, jūs turite atpažinti, jūs turite turėti kritinį mąstymą ir nieko už ačiū nebūna. Jeigu kažkas kažką pasiūlė, jūs turite suklusti, kažkam tai yra naudinga. Tai visa visuomenė turi prisijungti prie to. Vienos tarnybos, kokios bebūtų galingos, netgi žiūrėkit, Izraelio Mosadas prasileido, reiškia, prieš 1,5 metų, kai įvyko tas tragiškas įvykis. Tai visa visuomenė turi būti pakankamai budri. O kaip tą budrumą auginti? Galime, mes kalbėjom, iš tikrųjų labai įdomus aspektas yra, kaip mes galim ruošti, sakykime, išoriniam kažkokiam tai išoriniam atakom, ar ne, nes prie kiekvienos kariuomenės reikalingi yra mažiausiai gal 3 civiliai žmonės, sakykime taip, ar ne, kurie galėtų padėti ir netrukdyti, labai šiaip geras buvo patarimas. Kontržvalgybos klausimais. Kaip, tarkim, kartais galima atpažinti, ar yra kažkoks tai duomenų centras, į kurį galima, sakykime, pateikti pareiškimą anoniminį ar neanoniminį, kai tu matai, arba pavadinkime taip, užuodi grėsmę. Jeigu, pavyzdžiui, Stonkus išgėris rusišką muziką klauso, kur aš jį galiu pastukačiu priduoti, nes kiek laina iki 12, sakia reivai, OG, nuo 12 rusiškų prasideda, kur aš jį galiu paduoti. Tai gal jisai priešo psichologiją gilinasi, čia gal operacija vyksta. Jis kaip aktorius bando, ne? tą metodą tokį. Bet jeigu rimtai, tai iš tiesų vienas iš labai praktinių kelių yra tapti, pavyzdžiui, Lietuvos Šaulių sąjungos nariu, krašto apsaugos savanoriškųjų pajėgų nariu, nes tikrai yra labai daug papildomos informacijos ir apmokymų, kuri tikrai būtų naudinga. O šiaip tiesiog paprasčiausia yra nueiti, kad ir
susirasti internete tinklapį mūsų valstybės saugumo departamento, taip pat ir Facebook'e, pasižiūrėti ir tiesiog nusiųsti tam tikrą informaciją. Aišku, kad ateina didelis rautas info, aišku, kad jinai yra išfiltruojama ir tas labai mažas procentas yra informacijos, kuri yra aktuali. Bet čia yra toks atvejis, kur nieko gal geriau parašyti, negu kad neparašyti, o kartu ir paklausti. Ką žinau, stovi kas nors ir, tarkim, fotografuoja, kad ir iš toliau, tarkim, kokį nors karinį objektą. Tai paklausti, ir o ką veikia? Atsakė, što? Sako. Tada iš karto ką? Paeinam su manim trupučiuką. O ar verta pridavinėti visus, kurie yra socialinėje erdvėje, su koloratkėm ir su savo ten idėjom, postais įvairiausiais, kvadratiniam raidėm, kur dalinasi? Ar juos žmonės priduoda ir ar tai nėra, kad tu padarai bottlenecką vadinamai su tokiu savo iniciatyvu? Kiek yra atkreipiamas dėmesys į tos žmonės, kur elgis greitai persipastų? Va, šitą seną žertvą yra rusų pakalikė. Ar dainai iki jūsų, Davilė? Diema. Asmeniškai jums nusiunčiau užblokuotą žmogų. Tai turbūt visi suprantam, kad tikrai maža dalis yra realūs žmonės, netikros paskyros ir įvairūs metodai, kurie leidžia sukurti tą regimybę, jog yra labai daug tam tikrų reakcijų, jie yra naudojami ir su jais iš tikrųjų atskirai ten gaišti laiką ir kapotis nėra prasmės. Kiek iš socialinių tinklų paimama informacijos apie tos asmenys, kurie veikia prieš valstybę, tai tikrai dabar nedetalizuosiu, tam tikras kiekis yra paimamas, bet didelė dalis tų žmonių, kurie iš tiesų daro žalą valstybei, jie ne komentarus socialiniuose tinkluose rašo, veikia tiesiog šiek tiek kitais būdais. Gerai, mes turim nemažai klausimų dar iš žiūrovų. Aš norėčiau juos truputėlį ir padedikuoti, jeigu jūs leisit, gerai. Vardais nerašysiu, tiesiog tiksliau neatskleisim. Tai, žodžiu, klausimai yra apie 10 klausimų, greitai jos galėsim praeiti. Kodėl visur vyksta pasiruošimas dienai X? Ar jau žinoma, kada vyks karas Lietuvoje? Tai mes pradžioje apie tai kalbėjom, gal mes galim tada atsakyti taip į klausimą, ar ne? Kalbama apie pasiruošimus 2027 metų ir panašiai, ar ne? Kaip neprognozuojama, o modeliuojama. Ar mūsų dabartinis pasiruošimas atitolina karą kiekvieną dieną metams ar daugiau? Aš gal kitaip palyginčiau tiesiog, tarkim, jūs žinote, kad yra didelė potvinio tikimybė. Nėra 100%, bet tikimybė yra didelė, pavyzdžiui, tarkim 60%. Ir tu turi pastatyti pylimą. Tai kiekvienas smėlio maišas, kurį tu uždėjai, sumažins tikimybę, kad užlies tas potvinis tavo namus. Jeigu bus pakankamai aukštas pylimas, tai tada tas potvinis iš viso nepalies tavo namų. Jeigu jisai bus pusė pastatyta, vis vien mažesnė bus žala. Tai dėl to mes dabar dedam staigiai tos smėlio maišus vieną prie kito, su tikslu, kad iš viso tas potvinis mūsų neužlietų. Kuo greičiau sudėsim, tuo ramiau jausimės. Tai dabartiniai situacijoje taip yra kintamieji, kurių mes dabar negalime suprognozuoti. Tai yra, koks bus rezultatas susitarimo dėl ugnies nutraukimo Ukrainoje, kokia bus galutinė JAV pozicija, ar jie, pavyzdžiui, tarkim, jeigu norinčiųjų koalicija, ar ne, priimtų tam tikrus tolesnius sprendimus. Tai priklauso nuo to, kokie bus JAV veiksmai dėl monitoringo, dėl backstopo, dėl sankcijų, bausmių ir taip toliau. Negalim šiandien tiksliai pasakyti, kaip toliau judės Kinijos, Rusijos bendradarbiavimas. Negalim dar tiksliai įvertinti, koks bus JAV buvimo Europoje galutinis planas. Mes taip pat tam tikrų su gynybos pramonės augimu skaičių negalim pasakyti, kad jis išaugęs taip. Irgi nereikia labai nusitraumatizuoti. Pavyzdžiui, iš tikrųjų nuo keliasdešimt tūkstančių iki kelių šimtų tūkstančių per metus artilerijos sviedinių pajėgumas konkrečiai paimtų atskirų įmonių Europoje yra išaugęs jau vien per pastarosius metus ir dar beveik dvigubai išaugs iki kitų metų pabaigos. Tai mes iš tikrųjų turėsim daug geresnį rezultatą, negu kad turėjom pernai jau 26 metais. Tai va tuos visus taip skaičius matematiškai sudėjus mes turim įvairių scenarijų tikimybę. Ruošiamės blogiausiam, tai yra spaudžiam kaip įmanoma greičiau, spartinam avansinius mokėjimus, plečiam tam tikrą gamybą Lietuvoje, va štai išeinam iš konvencijų, kad ir papildomų, atgrasančiai veikiančių pigių, baisių, bet pigių priemonių galėtumėm, jeigu ką greitai pasigaminti. Tai taip, kad mes ruošiamės blogiausiam variantui ir tikimės, aišku, kad bus geriausias. Aš turiu klausimėlį dar vieną, užbėgant.
per šitos 35 metus, dabar neseniai vyko tas Hegzeto ten signalo, tas bairis, ne? Kur įtraukė žurnalistą į susirašinėjimą. Per 35 metus yra buvo kokių nors kliurkų krašto apsaugos ministerijų, kur dabar galim pažvengti iš to. Ar geriau nežvengti? Ar neišduos nieko? Yra kas nors kurioziško tokio nutikė, kur rusam išsiuntėt savo adresą. Per Messengerį. Nieko panašus nėra buvo. Kad prisimintume. Pas jūs bus Zapa tada, o pas mus bus va tada. Okay. Tai tada kitas klausimas. Man labai užstrigo čia dar Kasčiūno šitą gynybinę liniją su drakono dantimi ir panašiai. Man labai patiko ta idėja. Aš ne karo ekspertas, bet man kaip civiliui labai patiko. Ar galite pasakyti, kiek tai naudinga ir ar vyksta toliau tas planas, ar gyvendinamas yra? Jo, šiai dienai turime 27 parkus, išmėtą per visą Lietuvos teritoriją, pagrindę pasienį. Didžioji dauguma dabar sukoncentruota yra karinėse teritorijose, tai yra poligonuose karinėse teritorijose ir savivaldybėse, kai kur vyksta dar dėrybos, bet jos po biškį užsipildo ir šiai dienai, man atrodo, turim arti 100% užpildymą tiek drakono dantim, tiek įvairiom priemonėm, kurios padėtų dalinio vadui, kuris atsakingas už tą rajono gynybą, greičiau permesti arčiau sienos ir sufortifikuoti arba padaryti tas kontrmobilumo tokias vietas, sustabdant priešą. Tai čia bus ne kaip Trumpo siena, čia realiai vyksta, ne? Viskas yra sukoncentruota. Čia galbūt daug klausimų kyla, ar jau kasamės dabar, ar kasimės tada, kada jau ten maždaug tie varpeliai, skambučiai suskambės. Ir čia tas ir vyksta vertinimas, kad dalis vietovių, ypatingai ten, kur jau yra valstybinė žemė, vis tiek reikia gerbti nuosavybę. Vis tiek gyvenam teisiniai valstybei ir įstatymai veikia. Tai, kur yra valdiška, savivaldybių žemė, galima tam tikrus pareiškiamuosius darbus daryti daug anksčiau, o kitose vietose pagal poreikį. Gerai, aš tai noriu pasiūlyti, jeigu reiks kast kažką, aš šią vasarą turiu laiko. Bet jeigu jūs civilius priima, man atrodo, aфиgenai kas. Ar esi Mats kastuvą iš Artibens? Ne, aš kastuvą prasinešiu, čia dar išguldyčiau. Aš tik tai pasakysiu žiūrovams, mes keičiam dabar trečiojo podcast'o studiją, visi stalai ir kėdės ir viskas yra susukta tik mūsų su Stonkum. Katleris sėdėdavo, gerdavo alų, sakydavo, o jūs šitą dar ilgai? Šiaip jeigu reikės prie apkasų kasimo bičiuko, kuris alų geria ir patarinėja. Aš geras kaip tas... Moralės užpakelėjas. Prarabas. Aš logistiką baigiau. Tai jeigu reiks logistikuoti kažką, aš organizuosiu. Aš atsivešiu 6 alaus, iškart perspėjau 6 alaus. Ne, 6 tikrai nebus ryte, 12 atvarysiu iki 4. Pasakysiu, kad bus 10, atvarysiu 12. Ne, jeigu rimtai, tai žinokit, aš jau podcast'e prieš metus šitą sakiau. Jeigu reikia 2 rankų kažką iškasti, rašykit, aš atvarysiu ir dar sukviesiu žmonės. Pirmas dalykas, jis net ragelio nekels. Parašykit, dėl to sakau, rašykit, nes aš žinot, perskaitau kažką vis tiek. Bet tik tai iki rugsėjo vidurio, taip. Jis paskui išvažiuoja su motoroleriu, matot. Labai vėl noro priklauso. Koks tas ar ankstyvus, ar vėlyvus ruduo, irgi, žinai, skirtumus yra. Tai aš numečiau ant stalo tokią idėją, jūsų reikalas, ką jūs su juo darysite. Aš siūliau, jie nenorėjo. Jums nereikia, man nereikia. Vasarį man laisvų, kaip suprantu. Ok, sorry, Davilė, norėjau pasakyti kažką. Tai šalia to, ką sakė vadas, iš tikrųjų žiūrim dar ir toliau, kaip tą kontrmobilumo priemonių paketą padaryti kaip įmanoma efektyvesnį. Tai kalbėjom su Lenkais, su Lenkijos gynybos ministru, turėjau apie tai labai rimtų diskusijų, taip pat su Suomijos gynybos ministru, nes norim turėti tokią bendrą gynybos liniją, kuri eitų per 5 visas mūsų šalis, kurios turi ilgą sieną su Rusija, arba jos satelitų Baltarusija. Lenkai iš tikrųjų turi labai rimtą tokį kelių sluoksnių sienos apsaugos planą, pakankamai brangų, bus 3 milijardo, mūsų siena ilgesnė, tai mums dar iš tikrųjų daugiau kainuotų, tai dar žiūrim, kaip galima būtų tą solidarumo tam tikrą tokį paketą gauti, nes faktas yra, kad kur be būtų pralaužta siena, visai Europai būtų tikrai didelė labai žala. Tai tą sujungimą rytų skydo ir Baltijos gynybos linijos, bei pridėti Suomiją, jie neturi dar gražaus pavadinimo, bet ne apie pavadinimus esmė, iš tikrųjų, jie turi užtat labai daug pelkių.
Tai tas yra žiauru ir dėja efektyvu. Tai ką mes tikimės padaryti, tai susidėlioti tam tikras dar papildomas priemonės, bet ir su vadu apie tai kalbėjom, kad galbūt ir tokių nestandartinių sprendimų paieškoti, kurie gal ir nebūtų labai brangus, bet turėtų dar papildomo efektyvumo, nes vieno to tokio vien tik tai tų ežių, arklių ir visų kitų dalykų neužtenka. Šiaip labai įdomus toksai pastebėjimas apie Lenkiją, jeigu jau prakalbomės, vyrų pokalbiai būna dažniausiai tokie, nu gerai, padėliojam, pastrateguojam čia. Lenkas maladėts. Tai maladėts Lenkas ar tikrai mes galim, ne taip pasakysiu, kokiuose santykiuose mes dabar esam su Lenkijos, galbūt ir politikais, ir kolegom kariškiais? Jeigu galėčiau nuo kariuomenės pradėti, ministrė užbaigs politiniam lygmenį. Iš tikrųjų, santykiai yra pakankamai profesionalūs, darbingi. Turime bendrų projektų, kaip Litpol-Ukr Brig, tai jau čia keletą metų besitęsiantis su tikslu paremti ukrainiečių integraciją į, galbūt nebūtinai į narkietiškas struktūras, ten tokio visokių pamastymų buvo, bet bent jau juos patreniruoti ir pamokinti jų karininkiją, jų kariuomenę procedūrų, narkietiškų arba vakarietiškų, galbūt taip pavadinčiau. Turime kartu sąveiką Šiaurės rytų korpuse. Turim savo žmonių, turim Eblongę čia šiauriniai Lenkijai, šalia Gdansko divizijos štabas ir eilė yra pratybų, kur mes kartu su Lenkais, ypatingai kai eina kalba apie Suvalkų koridorių, kaip jį apginti, tai tas cross-boundary įvairios aktyvumai mes vienokią ir kitokią formą darom. Nepamirškim, kad Lenkai, jeigu taip dabar suskaičiuot, greičiausiai apie 15-16 kartų yra dedikavę į Baltijos oro policiją savo naikintuvus F-16. Tai ta prasme, kad darbiniam lygmenį vyksta viskas sklandžiai ir taip kaip ir priklauso, plus jie yra kaimynai, kurie turi ne vien tik tai brigadas, divizijas, bet ir korpusus pagal šalies dydį, 10 kartų daugiau ir gyventojų, ir teritorija gal nėra 10 kartų didesnė, bet pagal gyventojų, tai jie yra labai didelis mūsų ramstis, nes turim tą patį priešininką, tą patį čia grėsmę, tai yra Kaliningradas ir Baltarusija. Tai tada follow-upas greitas. Kiek iš tikrųjų palengvino gyvenimą Suomijų ir Švedų prisijungimas į NATO? Labai daug. Čia turbūt labai sunku netgi nusakyti gal kažkokiais skaičiais, nes vien tik tai tas, kad jie pakeitė savo mindsetą, reiškia, jie galų gale jų visuomenės po tiek metų, būdamos neutralios, priėmė tokį sprendimą, supratom, kad iš tikrųjų grėsmė jinai reali, netgi jeigu kažkas pas mus pačioje Lietuvoje dar abejoja, kad Rusija nėra grėsmė, jau to šalis suprato, reiškia, kad tai yra egzistencinė grėsmė, vadinkim taip, mūsų nedėlėm šalim. Nesvarbu, pagal teritoriją viena istorija, bet pagal gyventojų skaičių tiek Švedija, tiek Suomija nėra didelė šalis. Tai pats Baltijos jūros dabar tapimas jo vidinę jūrą, NATO jūrą, turbūt ten rusai pridėję į kelnes yra ir dar turbūt deda kiekvieną dieną, nes Suomijai su švedais labai stiprus laivynai atėjo, ko galbūt negalėjom tuo pasigirti, būdami mes, aišku, Baltijos šalys ir niekada neturėjom, bet turbūt vienintelė tik tai Lenkai ir Vokiečiai buvo. Tai su savo laivynai, su savo oro pajėgom, kranto gynyba, ką pajuokavo, sako, mes dabar kartu sudėję turim tiek kranto gynybos sistemų, kad rusai tiek Baltijos laivynė laivų neturi. Bet aš iškart turiu dar galiu, ne? Į temą labai. Gerai, apie oro gynybą mes pratęsim šiek įdomu. Kiemo lygio, ne? Nes dažnai visi šnekam, tai jeigu čia frontas linksis, visi judėsim ten, užsidaro Suvalkų koridorius, ne, civiliam, moterim, ten vaikam, ir visi, tarkim, nuo fronto bėgam į Žemaitiją prie jūros. Pas mane įsvežti. Pas Plungį, Grapeldvarį. Ir nubėgam iki jūros ir sako, pamirškit kelimas į jūrą, nes ten rusų laivai, povandeniniai ir taip toliau. Bet jeigu tai realiai tapo NATO ežeru, ar tai iš tikro nebus galimybės, ar tai bus kaip Dunkirko situacija,
ar kur galės vykti prekių žmonių gabenimas iš Lietuvos į ten į Švediją ar kažkur kitur? Kaip aš minėjau, tie Kaliningrade esantis jų pajėgumai, jie per NATO pratybas kiekvieną kartą yra treniruojamas jų sunaikinimas. Ir kiekvieną kartą, ypatingai su naujų platformų, tokių kaip F-35, jau įdiegimas į ginkluotę vakarų šalių vis sutrumpina tą laiką. Tai vienu žodžiu galiu pasakyti, kad tai galbūt ne valandų, bet kelių dienų tik tai klausimas, kaip ten bus sutraiškyta viskas, ten nieko nebeliks, todėl grėsmės neliks. Ir nereikia trauktis, reikia pulti. Čia mes šnekam apie tą tokį prie dviejų alaus, tą tokį hipotetinį. Su tavim dar šnekėjau. Dabar ginasi, kad dar šnekėjus apie šitą. Esu. Ne, bet sakiau, kaip pas tavi sėdėsi. Tai mes visi pasišnekam, žinai, kur šnekamas. Taigi jie tiek avakų neturi, jie negali pasidengti netgi savo ten kažkokios tai, reiškia, bendravimo sistemos, ne? Negali nei radarais užsidengti, nei komunikacija teoriškai neįmanomas puolimas yra iš viso, ar ne? Taip? Nesulaukiam tai per 5 sekundžių, reiškia ne. Patys paklaus, sakot, viskas turkoja. Aišku, jie turi bėdų, bet aišku, nereikia nuvertinti. Vis tiek rusai, kaip bežiūrėkim, jeigu tai būtų viskas paprasta, tai mes čia toliau, gal iš tikrųjų realiai įsitrauktumėm, reiškia, statytumėm kažką, tai vis tiek penktadienio popietė, vakaras, bet jeigu rimtai, nebūtų tai paprasta turbūt ir dėl to tiek daug diskusijų, ką daryti su Rusija. Vis tiek yra branduolinė šalis. Jinai turi tam tikrus gebėjimus, turi potencialą tiek intelektualinį, tebūnė jisai vėluoja, reiškia, nuo vakarietiško, bet nenuvertinkim priešininko, čia viena iš taisyklių yra prieš ypatingai kariškiams. Ir žiūrėkim, kaip sakant, ką jie gali, ką mes galim. Ir tokia, aišku, visą laiką buvo netgi šalto karo metais, tas pelės ir katė žaidimas, bet faktas yra tas, kad mūsų vakarietiška visuomenė esame labiau technologiškai pažengę. Ir čia yra faktas. Klausimas, kaip mes išnaudojam. Ir čia ne mano žodžiai, bet kartais labai keista mums patiem lietuviam, kad 450 milijonų Europos kažkaip tai prisibėjom 130 milijonų Rusijos, kurią sugeba sulaikyti 3,8 milijonai ukrainiečių. Tai aš manau, kad čia mes truputį kuriom kategorijom šnekam, arba pas mus galvose yra tam tikras galbūt atsilikimas, bet mes kaip Europa, kaip viena galingiausių ekonominių sąjungų su šitokiais pinigais, mes tik tai galbūt ministrė biškiai užsiminė apie tą gynybos pramonę Europos, taip, mes jau šiek tiek jinai įsivažiuoja, bet turbūt galėtų greičiau tą, negu ką rusai daro, reiškia, nes rusai savo karo ekonomiką jie pastatė pakankamai gerai. Ar ten kokybiškai, turbūt nelabai, reiškia, bet vis tiek masė dar šiais laikais lemia. O mes... Jo, prašau, Dovilė. Tai man atrodo, kad vienas mums iš svarbiausių dalykų yra, kad vis tik tai su mūsų kaimynais mes dabar bendraujam ir planuojam, dirbam daugiau negu kad keliari metai iki šiol, tai paskutiniai keli mėnesiai buvo, sakau, turbūt 2-3 kartus intensyvesni. Tai su Lenkų gynybos ministru sutarėm atkurti Lietuvos Lenkijos gynybos ministrų tarybos formatą, planuojamas vitra mūsų susitikimas. Bendri darbai tiek siekiant papildomų finansų tam pačiam sienos gynybai, tam tikri politiniai sprendimai, kaip ten dėl Otavos ir taip toliau. Beje, Suomijos gynybos ministras tikrai absoliučiai amazing žmogus ir tikrai daug bendravom ir darom bendrų darbų. Šiaip pats yra išminuotojas, nes pagal savo karinę specializaciją. Tai aš manau, kad mes tikrai turim tokį gerą suvokimą, kaip mes galėtumėm kartu tam tikrus dalykus nuveikti. Ir čia tikslas, mano kaip krašto apsaugos sistemos vadovės tikslas yra užtikrinti, kad mums nereiktų prarasti nei vieno piliečio, kad nereikėtų savo piliečių krauju mokėti už gynybą. Aš jau geriau norėčiau pinigais ir ginklais mokėti už tą gynybą. Neina kalba apie tai, kad mus Rusija okupuos. Ne, tikslas yra, kad iš vis neįleistumėm jų į teritoriją. Jeigu jie išdrįs pulti NATO, NATO yra pajėgus laimėti šį karą ir laimės jį. Tik labai norėčiau, kad nei kiek nenukentėtų mūsų mažutė pasienė esanti valstybė per tą laiką, kol mes juos sumušim.
Bravo, iš tikrųjų, aplodismentai. Aš labai, žinot, dabar tą tokį viso pokalbio, tokią intenciją jaučiu, kad liktai mes turėtumėm čia daug aiškinam, daug pasakojam, stengiamės. Aš asmeniškai, beprotiškai tikiu, ar ne, Lietuvos kariuomenė, Lietuvos valstybė, Lietuvos žmonėm. O, viskelio. Šunol, žino, ką mėgst. Kas, lygiai 5. Iš garų sprendžiu, kad karštas vynas. Iš kaziuko mūgės tiesiai. Ir kai sako... Mūsų kariuomenė pati geriausia, visada žino, ko reikia. Ja, laiku ir vietoj. Taip. Galima net nepagalvojus, kad norėsit. Tai galima dar kareiviškos košės vieną, ką tik parskridau. Pakartoti. Ir kai kalbama yra apie biudžeto didinimą, pavyzdžiui, aš esu visą laiką už, tai kartais norisi sužinoti arba, tarkim, paklausti. O žiūrėkit, mes matėm, kad kai prasidėjo karas su Ukraina, daug kartų kartojo prezidentas, uždarykit oro erdvę, uždarykit oro erdvę, uždarykit oro erdvę. Ir žiūrint, kad šalia mūsų yra, tarkim, ten yra Astravas ir Baltarusija, taip arti, didelis labai pavojus yra su oro gynyba, tiksliau taip oras žemė ar ne gynyba. Ar yra, pavyzdžiui, minčių padaryti, tarkim, tą vadinamą Vilniaus Dome, kažkokią Lithuanian Dome, tą uždangalą, ar ne, kurį turi Izraelis nuo įvairiausių raketų, ne tik tai nuo tikslingų kažkokių, bet vos ne ir nuo netyčinių. Iron Dome. Iron Dome kaip yra, bet toks... Na, turbūt šitoje vietoje jau mes turėjom daug diskusijų ir suprantam, kad visos Lietuvos uždengti, o taip per keletą metų pačias fiziškai neįmanoma. Dėl ko? Svarbiausia miestą reikėtų. Ir svarbiausia miestai, ir svarbiausiai... Nemėžiai ir Kalnins. Labai gerai. Ir Kuprioniškės. Ir Kauno Žalgirio arena. Bet jeigu rimtai, tai... suprantam, kad mes turim sistemas ir pakankamai neblogas jau vidutinio aišku nuotolio, nes visos sistemos yra pakankamai brangios. Netgi ir šiandien, jeigu sugalvotumėm nusipirkti ir turim pinigų, ir jūs paminėjote apie biudžetą, jų nėra rinkui paprasčiausiai. Todėl daug šalių darosi savo kažką panašaus, aišku, yra prototipai, bet pati galbūt pažangiausios technologijos yra vis tiek amerikiečių, kaip bežiūrėkim, Patriot'ų. Taip, Izraelis turi savo sistemas, kurių technologijų nenori parduoti. Čia yra tam tikri dalykai, kur tu norėtum, bet nebūtinai, kad tu galėtum gauti. Kitas dalykas turbūt dėrybinės pozicijos ir čia jau palikčiau turbūt tie, kurie už tai atsakingi. Tačiau šiai dienai mes esam NATO sudėtinė dalis ir turbūt šiai dienai nebūtina turėti viską pilnai uždengtą, bet mes žinom, iš kur ateitų pastiprinimas ir kas tai padarytų. Ypatingai tų logistiniai centrai, per kur ateitų parama, jūrų uostai, oro uostai, geležinkelio mazgai ir čia tas yra viskas labai aiškiai numatyta. Tai jūs turbūt žinote ir kur po 12 nusipirkti alkoholį. Viskas žinau. Jeigu visą judėjimą žinau. Tu jų sandėlį matei? Jų sandėlį visko yra, jam nereikia pirkti. Tai manau, kad čia yra svarbiausias dalykas, ką mes turim žinoti ir visuomeniai turbūt svarbu tai žinoti, kad mes žinom, kur yra taikiniai, kuriuos reikia pašalinti, kad į mūsų dangų niekas neatskristų, nes čia yra svarbiausias dalykas, ką turim mes ir ko dėja neturi Ukraina. Jie iš esmės ginasi būdami labai blogoje pozicijoje. Jie ginasi tada, kai jau atskrenda į jų dangų tie visi bombonešiai ir raketos ir šahedai ir geranijos ir visas kitas šlamštas. Ir čia yra labai nepatogi padėtis, labai sunku gintis. Iš esmės, kaip stovėti su skėčiuku iš dangaus lyja švinu. Tai mes ne su skėčiu stovėsim. Mes naikinsim tas vietas, iš kurių tuo švinu ant mūsų plytų. O kaip dronai pakeitė visą žaidimą, ne? Nėra taip, kad pusė dabar dalykų neberelevant yra visos įrangos, nes nei jie dronų gali sunaikinti, ta prasme, kad toks paprastas dalykėlis kaip dronas, kur bičas gali Rusijai pagaminti realiai su batarkė, dabar yra pavojingesnis negu ten, žinai, dalykai, kur investuoti milijardai yra. Na, dronas pats iš savęs, jisai tik tai yra nešėjas, turbūt platforma. Svarbu, ką tu prikabinė, reiškia, jeigu tai žvalgybinis dronas yra viena istorija, kaip sugeba perduoti duomenis, koordinatės ir taip toliau. O jeigu tai yra FPV arba tas kill dronas, tai jisai turi turėti kažkokį sprogmenį arba kažkokį žudikišką įtaisą. Ir teisingai pastebėta, kad karas Ukrainoje pakeitė labai stipriai mūšio lauką. Ir tas dronų panaudojimas technologiškai jis labai pakito. Ir jau šiandien šnekam ne tik apie
radio bangomis, GSM signalu arba ten užprogramuota, reiškia, su sugrįžimo funkcija, bet dabar galima už elektroninės kovos priemonės užžeminti, bet yra jau su elektrooptikos kabeliais, kur jau valdymas vyksta, aišku, ten nuotoliai netokį dėlį gaunasi, nes tai vis tik ta ritė to kabelio, jinai irgi sveria, savo svorį turi. Ir turbūt tos technologinės jos eina tolyn. Tačiau ar tai yra panacėja, ar tai yra sidabrinė kulka, kuri staiga išsprendė visas problemas mūšio lauke? Turbūt ne. Tai vis tiek yra sistemos sudėdamoji dalis. Yra artilerija, yra taikinių nustatymas, yra, ką ministrė paminėjo, netiesiogiai, kad yra galimybė šauti giliai, toli į taikinius, tą deep strike galimybę, kuri naikina dar nepakilusius bombonešius arba tas paleidimo sistemas, iš kur leidžiamas arba tos vietos dronai. Ta prasme, kad... O čia skaitosi gynybinis manevras? Čia yra, kaip sakant, prevencinis kartais, o kita vertus yra baudžiamasis, nes mes nepradėsim pulti pirmi. Mes vis tiek esam gynybinis alijansas pirmiausia ir į viskas orientuota į gynybą. Tačiau, jeigu priešas nors vieną žingsnį žengs į mūsų teritoriją, mes turim pilną teisę smogti jam atgal. O ką, jeigu tiesiog susikabinam ir bėgam į Baltarusiją vis? Į ką jie daryt? Harry Poterio. Manau, jie pasimestų pirmiausia. O žiūrėk, kiek toli nubėgtume? Iki Minsko jaučiu nubėgčiau. Ne? Sakai, nuskintų mane? Drąsiai. Nu jo, gal Minskas toli, aš nežinau, kiek ten kyla. Su motoroleriu važiuoju. Su motoroleriu, jo, važiuočiau. Aš esu matęs kažkur tai Instagrame, kur būna, reiškia, įvairiausi palyginimai arba modulacijos buvo ir su Ukraina susijus ir panašiai. Viena iš modulacijų buvo tokia, kad jeigu Baltarusija pultų Pabaltį, tai galėtų su savo karinė technika, pakankamai jos tiek yra, kad galėtų užimti visą Pabaltį. Kaip vertinot va tokias įvairiausias manipulacijas, pavyzdžiui? Jo. Nu čia aš matau, eilinį kartą yra provokacijos arba tokio, žinot, pabandymas išbalansuoti ir galbūt pakišti tokią durną mintį ir turbūt yra žmonių, kurie už to užsikabina. Matot, dezinformacija arba tos priešiškos jėgos, ką mes šiek tiek šnekėjom prieš patį renginį, niekur nedingo. Tiek šalto karo metais, tiek vėliau, nors ir pati Rusija buvo susilpnėjus, tačiau ta pati propaganda ir bandymas įbauginti visas kaiminė šalis niekur nedingo. Jie labai geri specialistai šitoje vietoje yra. Tik tai klausimas vėl, mes grįžtam prie to kritinio mąstymo, kiek mes sugebam būti atsparus tiem tokiem naratyvams, kurie muša į ranką tiem patiem rusams ir mes patys gazdiname save, gazdinam kitus, tas nerimas kyla ir taip toliau. Tai būkim, kaip sakant, budrus, stebėkim ir biškį blaivų protą. Ką tenais pas juos ten 10 milijonų gyventojų, turi ten kariuomenę 3,5 brigados, reiškia, ir per kiek sakėt nuvažiuotų iki tenais per visą lietuvą? Nebuvo ten parašyta, turime, kad techniškai nugalėtų. Turbūt, kad jie tik tai sieną įvažiuotų, pervažiuotų ir ten, jeigu pavyktų jiems, aišku, negautų iš Dževelino, tai ir sugestų ten iškart vietoj, sustotų. Kuras būtų baigtas, atskiestas su vandeniu. Galimai, jo. Mes turim nemažai klausimų iš moterų ir jos dedikuoja tokius klausimus. Ar kokiu būdu būtų pranešta apie artėjantį karą? Ar turėsim galimybę išvykti su vaikais? Esu vieniša mama. Tai vienas iš svarbiausių turbūt dalykų, ką mes darom ir turbūt tas matosi, stengiamės informuoti visuomenę labai tiesiai ir konkrečiai, kokioj situacijai šiuo metu esam, kokios yra rizikos, kokios grėsmės ir todėl ir sakom, kad nuo to paties gynybos finansavimo priklauso, būtent ar reiks ar nereiks evakuotis. Bet taip, kai kalbėjau apie tai, kad netrukdyti kariuomeniai, aišku, tokioje situacijoje, jeigu reikėtų manevruoti, tai nėra gera mintis, jeigu toj teritorijoje būtų pilna civilių. Ir tikrai jie iš anksto būtų informuojami, kad tikrai pasitrauktų, organizuojamas saugus pasitraukimas. Ar šiandien dienai mes esam pasiruošę pakankamai organizuoti efektyvę evakuaciją, tai irgi tiesiai šviesiai pasakysiu, ne, tikrai dar nesam. Iš visų Lietuvos didžiųjų miestų ar būtent sostinės? Kai kalbam apie sostinę, ta prasme, gyventojų koncentracija yra pati didžiausia. Iš Vilniaus išvažiuoti savaitgalį, kada nors tikriausiai esat bandę ir žinot, kaip smagu tai yra padaryti. Arba įvažiuoti į Kauną. Tai čia pravažiuoti pro Kauną. Čia iš tikrųjų yra pakankamai rimtas iššūkis, tai dėl to tiek su savivaldybė, tiek su VRM kartu turim padaryti nemažai darbų ir turėjom jau tam tikrų pasitarimų ir planų.
viceministras Tomas Gadliauskas, beje pats buvęs karys, logistas, o dabar yra, ar ne? Nu va, prašau. Tai va, iš karto, jeigu ką, žinokit, čia yra Tomas ir jisai yra tas žmogus, Čia dėl jo negalim išvažiuoti visi, čia tai? tas žmogus, kuriam skauda galva dėl to, kad nesutvarkyti tam tikri dalykai. Ateikit trupučiuką ant scenos. Aš antradienį su meru interviu dariau. Sakė, jie kelią padarytų, jūs neleidžiat. Aha. Tai vienas turbūt iš mano tikrai tokių didelių pasiekimų šitoj sistemai šiandien dieną yra, kad aš turiu tikrai kietą komandą. Žmonės, kurie atsinešė iš įvairių sričių, iš verslo, iš kariuomenės, iš tos pačios krašto apsaugos sistemos, dešimtmečius patirties ir dabar kaip tik stengiasi padaryti nežmoniškų greičių labai daug darbo. Tai informacija bus. Evakuacijos visus klausimus tikrai sutvarkysim, juo labiau, kad, pavyzdžiui, VRM ministras Vladislavas Kondratovičius pats yra iš Vilniaus rajono, jisai žino, kokia yra jautri situacija, kaip greitai reikia tam tikrus darbus padaryti, jeigu norim rezultato, o Tomas tai tikrai yra užsispyręs žmogus, aš žinau, kad bus geras rezultatas to evakuacija, žiūrėkit, dar gal ir savaitgalių žmonės iš Vilniaus galės normaliai išvažiuoti. Daug dievę? Į šitą nedėčiau daug vilčių. Čia gal šiek tiek... Malėtų plentą reiktų sutvarkyti. Pradžiai. Šiek tiek papildant, turbūt vis tiek mes tikim ir tas jau parodė ne vieną kartą, kad tiek JAV, tiek Britų, tiek NATO žvalgybos sugeba indikuoti ir perspėti iš anksto. Netgi prieš plataus masto karo Ukrainoje jau maždaug prieš kelias savaitės buvo tam tikri indikatoriai, kad kažkas veikia. Tik tai galbūt tas tikėjimas arba netikėjimas, kad broliška slavų tauta, kita tauta tai brutaliai užpuls ir žudys. Tiesiog, reiškia, vidury baltos dienos niekas netikėjo ir kad galėjo būtas. Nes visą laiką buvo uliuliuojama, bandoma užliuliuoti, kai ir pas mus yra tie naratyvai, kam čia reikia tų poligonų, kam ta kariuomenė reikalinga, niekas čia nepuls, jūs čia mažiukai lietuviai, kam jūs čia įdomus. Ir va čia tas yra. Ir ukrainiečiai buvo šitoj vietoje ne vienus metus, kaip sakant, maitinami tokiais visokiais naratyvais, pažadais, kad užliuliuoti budrumą, kad nieko nevyks. Todėl, žinant iš anksto, kad kažkas gali vykti, bus laiko. Bus laiko pasiruošti, bus laiko susiorganizuoti, bus laiko pasirūpinti ir tikėtina, labai aš tikiu, kad tie kamščiai, jeigu jie ir bus, tai tik tai per Joninės prie jūros. Ne, logistika, tik logistika, šaudmenys eis, reiškia, dėliais kiekiais arčiau sienos ir užkiš kelius, reiškia, nes visi lenktyniaus, kas greičiau pristatys sviedinius ir raketas, reiškia, ir minas. Taip, būtent. Aš turiu klausimą apie ateitį ir šiek tiek apie jaunimą, mokyklas ir švietimą. Dauguma, iš tikrųjų, kodėl man kilo šitas klausimas, žiūrėjau vieną podcastą, kur šnekėjo jauni gražus moksleiviai, 17 gal metų, ir vienas sakė, kodėl man reikėtų ginti Lietuvą, kai manęs nemoko pilietiškumo. Ką mes galim, gal yra numatytas planas švietime, kaip vaikučius ugdyti pilietiškumą. Mes žinom, kad šeima yra svarbiausia, ar ne, pilietiško ugdymo, toks kaip ir centras. Ir dar norėjau apie ginklus, dronų, nes pas mano vaikus mokykloje yra dronai, tokia pamoka. Aš pradžio galvojau, kas per velnės, bet dabar aš suprantu, šiaip visai neblogas užsiėmimas. Ir kai klausiau, ar sunki pamoka, sako, tėti, taigi mes PlayStation žaidžiam. Tai nieko nėra sudėtingo. Aš papildyčiau man tą klausimą, kaip diegti vaikam tą informaciją, kad tai būtų kažkur vidury tarp nulinio ir tarp to varianto, ką rusai daro, kur ten darželinukai jau bėgioja ir mes berniukai, mes mirsim už tėvynę. Nes tokio šalies irgi mes nelabai norėtumėm ten. Kaip atrasti tą tokį aukso viduriuką? Nuo 12 metų bėgiot. Nuo 16. Gerai. Jeigu iš tikrųjų, bet Tomas atėjo labai laiku pasiklausyti diskusiją, vėl paminėsiu tą patį viceministrą. Nes mobilizacija, visuotinė gynyba, pilietinis pasipriešinimas yra tos sritis, kurias jisai kuruoja. Ir vienas iš tokių, man atrodo, labai efektyvių būdų yra nevyriausybinio organizacijų parama, kurios dirba
su jaunimu, su vaikais, su paaugliais organizuoja visokias stovyklas, užsiėmimus ir taip toliau. Tai mes kelius šimtus tūkstančių eurų vien šiais metais skiriam. 70, man atrodo, su viršum projektų gavo paramą ir dar antruoju etapu eina tam tikras skaičius. Tai kartais tiesiog, nežinau, turbūt ne iš ministerijos, o iš nevyriausybinio organizacijų pačių, kurios tikrai yra arti tų žmonių ir gali fainus dalykus pasiūlyti, kurie užkabina jaunus žmonės, tai tas tikrai veikia. Kai kalbam apie šeimas, tai kalbant apie tą 17-metį, kodėl aš turiu ginti Lietuvą, tai gal pasižiūrėk YouTube, kaip gyvena 17-mečiai Rusijoje ir man atrodo labai toks geras atsakymas, kodėl reikėtų ginti Lietuvą. Jo, bet jis tai ir sako, mano mama leis mane ant mėsos, aš nenoriu dabar eiti ant mėsos. Labai buvo geras atsakymas, palaukit, ar aš ne jūsų žiūrėjau dabar interviu, kaip pasako, Sudaičio čia buvo, ne? Žodžiai labai geri. Kai jisai sakė, bet o tu negindamas savo tėvynės planuoji sėdėti ir žiūrėti, kaip ant mėsos paleidžia tavo brolius, sesės, mamą ir visus tavo giminaičius, ar ne? Ir šiaip tokio jaunimo nėra nemažai. Ir mes kiek apskritai kalbėjom, kad pradžioje netgi, ar ne, kad yra daug jaunimo, kuris jaučia, kad viskas yra fantastiškai nuostabu, kad dabar gyvenam saugiausiai šalyje, niekas čia niekada nevyks ir nebus. Kaip galvojat, kas tai yra? Ar tai yra mūsų komunikacijos trūkumas, ar jie galvoja, kad visą tai, ką mato spaudoje ir girdi politikoje, sakykime, tai yra tiesiog bendrinis foninis gąsdinimas? O gal per mažai domisi? Ar per mažai domisi, bet ir informacijos trūkumas. Jiems dabar viską reikia brukti į galvą teoriškai, ne? Aš galvoju, gal nereikia brukti galvos. Aš manau, kad niekad prievarta tikrai nesudominsiu žmonių, o kad mes galėtumėm pasiūlyti daugiau informacijos, tai tikrai manau, kad galim ir verta. Tai viena iš veiklų, kurią mes planuojam, tai iš tikrųjų ir su žiniasklaida bendrus projektus, kaip galėtumėm pateikti informaciją taip, kad jiems būtų įdomu. Aš tikrai nepretenduoju gerai suprasti, kas yra įdomu 17-mečiui. Man 46. Tai reiškia, kad aš... Uniau atrodo, Dovilė, tikrai. Būčiau davęs 3-7. Tai viena iš... Mano klasiokas blogiau už jūs atrodo. Jau ministerijų jau vietą turi. Jau Tomo pavaduotojas gali būti. Žinai, kad Dovilė Kemšė. Gyvenime nebūčiau pasakęs. Taip. Aš tikrai galvoju vyresnis už jūs esu. Gerai, aš beveik įsižeisiu dėl tų 37. Dabar aš suprantu, iš kur tokia protinga. Metai ir patirtis, profesionalumas. Leiskit pasakyti, ministrai. Taigi, mes čia podcastas, mes pertraukinėjom. Aš tam jau nusitikiau. Bet jūs tikrai labai, wow, super, labai tikrai... Aš laikiausi visas pusantros valandas. Bet sorry, jisai turi negalėjau, žinok. Čia ir mano šventė. Čia ne tik krašto apsaugos. Taip, čia yra tikrai, kodėl šita ministerija vadinasi ne gynybos, o krašto apsaugos. Visas mūsų kraštas yra šitos sistemos laukas darbo. Tai reiškia, mes visas Lietuvos kraštas ir turi užsimti krašto gynybą. Dabar dėl tų jaunų žmonių. Aš manau, kad mes nesugebėjome iki šiol suprasti, kad jeigu tu nori susikalbėti su jaunu žmogum, tai ne iš savo perspektyvos turiu kalbėti, o iš jo perspektyvos. Tai planuojame traukti jaunimą, išsiaiškinti tai, kas neaišku, kodėl neįdomu, kodėl neatrodo, kad reikia ginti Lietuvą, o tie, kurie supranta, kad reikia ją ginti, kokie pas juos yra motyvai, kad gal galim tiesiog šitą žinią ir nunešti tiems, kuriems dar nėra aišku, kodėl Rusija nėra faina vieta ir nenorėtumėm šitą viruso kažkaip užsinešti pas save į savo kraštą. Visą laimę, kad tokių žmonių yra turbūt labai nedaug. Jų turbūt vienetai yra ir aš pasakysiu, 305 metus vis paminim, turbūt nemažai, ir čia matau vieną kolegą, Gedai labas, jisai dabar atašė Prancūzijai, atvykęs į Lietuvą, smagu tave matyti. Tuo metu mes buvom 18-19 metų, kai reikėjo parlamentą ginti. Mes pasirinkom, tuo metu mes žinojom, tas pas dabar, mes čia prieš porą dienų tik tai išlydėjom Tomo Valentėlio savanorio žuvusio Ukrainoje, jam buvo 20 metų, jisai pasirinko. Ta prasme, kad yra turbūt daugiau žmonių, kurie sąmoningai, kurie supranta, kas vyksta aplinkui. O dėl vienosų, kaip sako, taip, reikia dirbti, ką ministrė gerai pasakė, yra programos, turim turėti koncepciją, turim turėti sistemą, kaip tai patraukti, bet aš manau, kad tai yra mažesnė dalis. Aš tikiu, kad tai yra didesnė dalis, kurie jau sąmoningai, kurie žino savo vietą, jeigu reikėtų rikiuoti.
Mes irgi tikim ir tikimės. Aš manau, kad reikėtų truputėlį finalizuoti. Man atrodo, Katleris turi desertas. Aš apie komunikaciją dar norėjau pagirti. Aš nežinau, čia Krašto apsaugos ministerijos podcastas išėjo gal šauktinių podcastas, kur jie šneka ne taip, kaip nenorim, bet taip, kaip mes darom ir kaip yra kietai. Ir aš labai tikrai apsidžiaugiau ir kažką reikia pagirti dėl šito. O dabar man to hipotetiškai. Jo, aš matau, žinai, čia ir tas jaunimas, jisai, žinai, kaip, tai nuomonė, aš nenorėčiau, kaip pasakyti, jeigu žmogus nenori kelti ginklų ar treniruotis tam, ne jokios būdais nenori sakyti, kad priverskime jį tai daryti, bet požiūrį, kad ginti tėvynę reikia ir tai yra svarbu, manau, kad labai svarbu diegti. Tai tiesiog, kad nesupyktų ant manęs jaunimas, kad na jo, man tai dabar visas podcast'o gerumas priklauso nuo tavęs. Jo, ne, pabaiga. Tai jau nebedarys. Finalinis bairis. Užbilėjo ką? Hipotetinis. Aš hipotetinis labai mėgstu, nežinau, žodžiu, mes buvo pas mane paskutinė vakarienė Laurinas Kasčiūnas atėjęs ir mes fainai pažaidėm, aš jam daviau 7 armijos ir kovos vienetus ir leidau išsirinkti 2, kuriuos jis paimtų į Lietuvos kariuomenę. Aš norėčiau su jums šitą pažaisti. Galim, įdomu jums būtų ar ne? Pabandom, jeigu ką iškirpsim. Žiūrėkit, klausimus 100% iškirpsim jau dabar jau tikrai. Žodžiu, klausimus durnas, bet aš norėčiau kuo rimtesnį jūsų atsakymą. Ne? Aš jums duodu, vat iš šitų kelių jūs gali 2 kovos vienetus pasiimti Lietuvos kariuomenę. Taip, tai 300 spartiečių, tie, kur gynė ten termopilų šitą Asteriksas Obeliksų. 20 robo šunų su liepsnosvaidžiais, matėte, ne? Ten internete, kur tie šunys laksto ir su liepsnosvaidžiais. Jo, esat matę, ne, šitas video? Nauji robotai tie. Jo, robotai šunys. Klinka vakare. Kur tu ten gali nepaspiri, to šunį šunį ir jisai ant kojų ir jisai su liepsnosvaidžiu dar. Robotai šunys ir turi flamethrower. Žodžiu, Bostono Dynamics. Tikiu jūsų žodžiu. Jo, Boston Dynamics šitie robotai šunys. Tada Hitlerio ta Šverer Gustavo patranka, ta žinote, V3, ta, kur didžiausia ta patranka pasaulyje. 40 tigrų, bet visi dresuoti, vienas pasiūtis. Tada visi Lietuvos komikai, dainininkai ir influenceriai. Vienoje krūvoje, čia labiau dėl moralinio suporto, žinai. Ir 2 drakonai iš Game of Thrones. Tai šitų dabar, kiek čia 7, jūs galite paimti 2. Galiu dar perskaityti dar kartą, kad... Ne, tai visi reikia, nebereikia. Pas jos geresnė atmintis, jeigu tu galvoji. Aš tu tik atsimenu. Seni žmonės kariuomeniai vadovauja ir krašto apsaugai turim smegenų. Turit pasirinkti 2 ir paaiškinti, kodėl būtent šitos 2 imtumėt. Kuris norit pradėti? Gaila, kad Captain America nėra, bet čia būtų super. Ne, Captain America... Galim svarą pasiūlyti geriau, kapitoną Lietuvą. Būtų America First ir jisai nesikištų į Lietuvą. Dar abejočiau. Aišku, turbūt 3 komikus paimčiau jūs. Nors moralė, kaip sakant... Nu, moralė būtų gera. Būtų labai gerai, nes vis tiek... O dabar visi! Į priekį, kolegos! Kol kovotumėm, reiškia, žudytumėm priešą, jūs galėtumėt šovinius užtaisyti tuo metu, reiškia. Jo, nes aš kaip varyčiau ant jų, nepataikysi! Šaudau, kebra! Aš įdėjau šitą ant juoko, galvau, tikrai nebus. Na gerai. Čia mano pats mėgstamiausias. Bet dar eina ir muzikantai, ir influenceriai. Ta prasme, visas štabas būtų šita motivacija plus 40, man atrodo. Jarutis. Bet ar gali šitai būti, kad laimėsime rugpjūtį? Naglis Bėransas. Tai dar vieną tada iš visų. Užmuštumėt viską. Užtektų. Ir dar vieną iš tų, ką išvardinti. Jo, dar vieną reikia. Reikia 2. Pamiršau. Drakonus imkite. Drakonai yra tigrai, robotai šunys, Asteriksas Obeliks ir 300 su skydais ir jėtim spartiečių. Ką imtumėt? Iš vado pusės visi komikai, moralinis palaikymas ir iš mano pusės 2 drakonai ir visus sudėti. 2 drakonai? 2 drakonai. Norit būt drakono motina, Dovilė? Kalysis. Ponios ir ponai, didžiausia aplodismentai šiandieną.
Ponui Raimondui, generolui ir be jokios abejonės Dovilei, ačiū Jums labai šiandieną už Jūsų skirtą laiką. Ačiū, dar Vaidai, kartą ačiū, su ministre. didžiausia švente ir ačiū už Jūsų indėlį į Žinai, iš ko valstybės saugumą. sprendžiu, kad vykęs pokalbis, nes kai pradėjom buvo daug mažiau žmonių. Ne tai, kad Jo. neišėjo niekas, bet dar ir prie iš gatvės išgirdę, kad mes čia smagiai leidžiam laiką, tai pokalbis vykęs. Mums labai smagu buvo, įdėsim YouTube'ą. Prenumeruokit jeigu mus. ką, galim iškirpti kažką. Jeigu galite, pasidalinkit mūsų video. Bet iš Ačiū tikrųjų, labai už Jūsų pavyzdį, už Jūsų darbą. Tikrai nuoširdžiai sako, mums buvo be galo gerai ir manau, Lietuva pamatys, kokius mes turim nuostabius vadus, kokius nuostabius politikus turim ir kokią nuostabią šalį turim, kurią privalom saugoti kiekvienas. Ir saugią Ačiū Jums labai. ateitį, saugią Tikrai ateitį. taip. Ačiū labai dar kartelį. O, Mikrofoną tą progą, kaip tikriem patriotam, noriu iš tikrųjų labai rimtai pasakyti ačiū. Dėl tų komikų gal čia buvo ir bairis, bet iš tikrųjų tai, ką jūs darot ir tai, ką jūs šnekat su visuomenė ir yra tos mūsų kovos dalis. ačiū Jums labai. Malonu. Šitą reikia užfiksuoti, kad STT, čia dovana. Čia labai vertinga dovana, labai vertinam iš tikrųjų Jūsų laiką ir ačiū labai už viską, ką darot. Ačiū visiems, kurie buvo šį vakarą. Ačiū Šaunuoliai. labai. Dėkui, Hebra.